Jūsų. Labą dieną. Tu pats, kokį čia vyksta? Labas rytas. Labas rytas. Dabar turime po 6.25, o Kmergė. Mes turime afterį. Kmergė. Laukam, ko atsidarys. Uždėk kokį restainį ant vaizdo įrašo, kad jis restainį stovi. Taip, žinai, restainį atsikanda toks karštas, kad netrūksta. Šiai bairiai žiūrėjau visus žemėlapius, ką Lukas paruošė karočią. Įvažiavau į Ukmergį ir supratau, kad nieko nebesuprantu. Duok, aš normaliai patilmuosiu žmogų, ką čia filmuoji. Mačias gyvenimo matosi. Gerai, kaip jie išimt. Pauliau, man atrodo, turim tau kapotą. Kapotą turi, patrakų. Čia dažas nusim, kuo turi. Tai palinkinėsi spalvą. Ne, mes tai, mums, tipo, čia 10 minučių, du važiavimai ir, tipo, važiuojam į kitų vietą, žinai. Vieną važiavimą. Ja, tai šitas posas. Jo, jo. O tai dar yra, tai antros, tai... Taip, taip, taip. Dar su užsidarimu bus reikalo. Jo, jo, jo. Ten labai sakiausia bus, bet ten irgi tiek. Kur? Nu, tipo, tas centras centre. Tai vienas iš vieno karto gali. Iš du reikės. Nes vienas iš pagažinės, tipo, pasiekė mašiną, o kitas... Bet jo, blamo, tai... Žinai, norėtų įsidumų, bet... Palibavo. Faktas, kad norėtų. Dūmų? Ne, nu kad taip. Jei yra, tu paimti. O tai su fotosopu negali dėti? Ne. Žinai, tokį iškarpyti dūmą tiesiog. Yra, nėra, yra. Mašina pravažiavoje dar stovi, dar tas pats, žinai, einam. Įdomu, kaip sureaguotų bažnyčia, tai tokį sekmadį pamatė. Neklausė. Paulius toks normalus atradė, vos tik kas iš karto policijai skambino. Sako, sveiki, čia drifteriai skambino, mes planuojam šerti. Antras važiavimas. Kur važiuojat? Autobusas. Kada bus autobusas? Tai čia grinai va ten prieš perį uždarom. Jo, dabar aš... Ir... Reikia dar mašinų, galim to šonis uždaryti. Ne, aš tu šonį tą dar pastabdysiu, ten tai iš negalėsiu. Tai gerai, aš tada stoju tenai. Vykas, ten turėtų ten toliau. Kramai nesimatytų kadrę mes. Policinė, tai pirmas dalykas. Patinka pradėsuoti? Jo, visai prekolas. Kažkas naujo gyventi, žinai. Aš tikėjausi kitokius filmus produsinsiu, bet... Ai. Galim ir miestą uždaryti. Nėra blogai. Tie filmai, tai ten lengviau. Ne, ten vėpšė apie nieko. Čia, nu, žinai, bent jau žmonės tikti apie gyvai kažkas. Ne, bet paskui... Vaikai valaukia su halatais. Pagal kas visi su šipsenėlė. Good? Vėl, tas įsikrovė. Geras experience'as. Pas kartas, bet šitas pirmas greitas. Varo! А где дурисы? Понял, Сергей. Понял, Сергей. Рейсы с кармас-то в клуб. Okay.
Jo, tai aš nebūtų. Honda miestas? O, ir dėl. Kaip vaizdai? Negai labai. Tačiau atvažiau, kai pasilumas, nes ramiau vaikai. Patroliai DP 69, kai jau trukmavo pergėjai. O. Gal reikia rikadrių į jūsų? O čia fotkė legendinė pirmai bažnyčiai. Priek jam Marija mojuoja. Reikėtų nuo kunigo stalo, žinai, kad filmuotų ir vaizdas laukėti bažnyčiai ir bažnyčiai skirtas. Ir zoomas eina. O pačioj gaudiklę pastatysi? Aš porą pagalbėjau. Aš turėjau. O radaro? Pirmą nieks neištūkų, nes tu matai gali. Radaro reikėtų. Radaro reikėtų. Bet važiuokit labai toliau, kad nesimatytų. Arba tai nuotrauka, jeigu bus įmanoma, bus ištraukt. Ne, tai eis. Be numerį, kokį. Ne, tai eis, bet ar paskui tą nuotrauką yra galimybę gauti. Kilom ir einam. Tarko, tuoj. Ir įeinu. Ai, nors ne. Žiūrėk, nori šokti su manimi mašiną, aš tu praeisiu. Einu. O, broli. Arba tu važiuosiu kartu. O taip, ne? Abu dviesi, žinai, išlendat ir... Tas su granato, o tas su butelka. O kur pleškia? Drifto policininkas, gaudėm su trikojo nusikaltelius, tada buvom kareiviški, karininkai, patruliavom su tankete, miške darėm stiklainį, čirbą sutikom, diena dar nesibaigė, dar viskas prieš atį,